rungtynės blogai. Rungtynės, manau, sužaidėm per sezoną antras tokias varžybas, kur nelabai supratau, kas vyko, nes vyrai antroje pusė absoliučiai nežaidė, absoliučiai nei gynyboje, nei polime ir tokias varžybas biuros su Rytu buvom sužaidę sezono pradžioj. Net nėra ką komentuoti, nes absoliuti betvarkė, aikšteliai kokybės nebuvimas, klaidų skaičius, viskas buvo blogai, manau, antroji pusė. Ta turbūt labai įtakojo ir žinia, jog aiškiai turnyro lentelės vieta, kad niekas nebegali pasikeisti krepšininkams atsipalaidavimo. Nu, turbūt nebejotinai prideda tokia informacija. Nežinau, reiktų pas jos paklausti, bet manau, kad taip neturėtų būti, nes čia yra, skaitau, darbas žaidėjo, turi visą save atiduoti, o jeigu šito nėra, tai būtų kvaila galvoti, kad už kelių dienų bus geriau kažkas. Už kelių dienų, kad situacija pasikeis, nepasikeisgi. Kaip vertinat savo komandos lyderių žaidimą? Deriko Lau, Osvaldo Liusevičiaus gal labiau pirmoje dalyje, ar ne? Kodėl jie taip neužtikrinti atrodo? Prastai vertinu, aš netikiu. Šiandien visą komandą sužaidė, net nematau žaidėjo, kuris sužaidė pagal savo galimybės. Nei vieno, jeigu taip atvirai šnekant. Gal Vilmantą Dylį reikėjo pabandyti šiandieną? Gal reikėjo. O pabandytumėt kitą kartą tokioje situacijoje? Ar apskritai jam yra vieta komandai? Aš tikiuosi, kad tokios situacijos nebus daugiau šitą sezoną. Labai tikiuosi, o kai bus, pamatysim. Na tai atsakant į klausimą, tai kokia Vilmanto Dylio ateitis yra komandai? Kokia ateitis? Tokia yra ateitis, jis yra komandai. Iki sezono galo kiek liko, ką aš galiu atsakyti. Kokia ateitis kito žaidėjo? Visų vienodą ateitis. Būt komandai iki sezono. Būt, bet nežaisti. Nu, nežinau, ką jūs mane provokuojat, ką jūs norite paklausti. Noriu paklausti jūsų, ar Vilmantas Dylis yra jūsų žaidybinėse schemose. Labai paprastas klausimas, tai turbūt ir atsakymas galėtų būti paprastesnis. Žaidybinėse schemose? Nu, šiuo momentu šiandien tikrai nebuvo. O ateity žiūrės? Supratau, ačiū.